Ahura Mazda. Taip vadinasi gyvybės dievas, kurio garbiai pasivadino mūsų puikiai pažįstamas gamintojas. Ir istorija jo ilga. Nuo 1931 metais pagaminto triračio automobilio iki 1991 metais laimėtų 24 valandų Le Mano lenktynių. O šiandien pažiūrėsim, kaip jiems sekasi gaminti hatchbackus. Nu, o miesto hatchbackas, kurį išbandome šiandien, vadinasi Mazda 3. Automobilis pagamintas 2018 metais, po kapotu benzininis 2 litrų variklis su 120 arklio galių, kombinuotasis su mechanine greičių dėže, varantis ratai žinoma yra priekiniai, o į aplinką išmetamas CO2 lygus vos 119 gramų vienam kilometrui. Mazda 3 istorija prasidėjo dar 2003 metais, kai pasirodė pirmoji šio modelio karta, kuri buvo gaminama iki 2009-ųjų. Būtent tais metais atsirado antroji karta, kurią iš tikrųjų greitai uždarė gamintojas, nes 2013 metais pasirodė štai ši trečioji karta, kuri buvo gaminama iki 2018 metų pabaigos. Kaip jau supratot, čia yra vienas paskutinių trečios kartos modelių. Na, o nuo 2019 metų jau gaminama paskutinė ketvirtoji modelio karta, kurią ir iki šiol galima įsigyti naują. Na, o ieškodami tokio modelio, jį galėtume atrasti su 7 skirtingą galią turinčiais varikliais. 2 dizeliniai, 5 benzininiai. Silpniausias 1,5 litro benzinukas su vos 100 arklio galių. Galingiausias jau bus 2,5 litro darbinio tūrio, taip pat benzinas tik jau turės 184 arklio galias. Mazda 3, trečios kartos, taip pat ir saugus automobilis, kadangi Euro NCAP atliktose saugumo testuose jis pelnė maksimalų 5 žvaigždučių saugumo įvertinimą. O jeigu ieško tokio automobilio sau, kaip visuomet pasiūlysiu užsukti į autoplus.lt portalą. Šiuo metu yra nemažas tokių modelių pasirinkimas, galite rasti tiek dizelinių, tiek benzininių modelių, tiek su įvairiom komplektacijom už skirtingas kainas. Užsukite. Nors ir neypatingai galingas, iš tikrųjų Mazda 3 man atrodo sportiškas automobilis, pažiūrėjus į kėbulą. Šį kartą turim iš tikrųjų su kiekviena bene karta siaurėjančių žibintus, jie apdovanoti labai gražiais dienos ledais ir ksenonais, turim šiek tiek chromo apdailų ir man vienintelė tokia keista detalė, kodėl numerio tvirtinimas yra vidury pagrindinių grotelių. Atrodo šiek tiek keistokai. Automobilio ilgis 4,47 m. Atvirai pasakius, iš pažiūros jis atrodo mažesnis, tad tikėsios, kad ilgis atsilieps vietos kiekiui viduje. Aukštis nuo žemės 15,5 cm. Na, automobilis nėra aukštas, nuo asfalto nuvažiuosi tikrai netoli. Daug detalių čia nėra, tik tai pasidžiaugsiu, gal kaip gražiai atrodo kėbulas iš šono ir paminėsiu tokį faktą, jeigu patinka Mazda 3, ją galite rasti ir su sedano kėbulu. Na, o gale galima rasti nedidelį spoileriuką. Taip pat su kiekvieną kartą siaurėjančius žibintus ir ypatingai daug sportiškumo pridedančius 2 plačius duslintuvus. Nice! Atsisėdus į vidų mus pasitinka gan įprastų spalvų interjeras, tai reiškia šviesios lubos, tamsi centrinė konsolė, tamsios sėdynės. Turim keltą sidabrinės spalvos apdailų. Nežinau, bendras vaizdas atrodo gan santūrus, bet ir šiek tiek sportiškas, man vizualiai čia iš tikrųjų labai patinka. Pažiūrėkim, aišku, ir į medžiagų kokybę. Tai vietos, kur dėdu alkūnės, yra neblogai. Aišku, turbūt aš tą alkūnę dėsiu čia, bet ir čia yra pakankamai minkštos vietelės. Čia jau gerokai kiečiau, čia yra betoninė ir kažkokia pradėjusi įdėti plasmasę, čia kieta, čia minkščiau, čia vėl kieta, nu žodžiu, neypatingos detalės, o ir judesėlio turim. Na, o ko gero mane viena labiausiai nustebinusių vietų šiame automobilyje yra sėdynės. Jos minkštos, maloniai prilaiko iš šonų ir tikrai įrėmina, tai posūkį tikrai neturėčiau slysti net didesniu greičiu. Jos abi šildomas, valdomas elektra ir turiu pripažinti, kad labai greitai radau patogią savo vairavimui poziciją. Kitas dalykas, net būdamas labai didelis tokiam mažame automobilyje galiu atsislinkti pakankamai toli ir ko gero vis tiek tilpčiau, plus labai daug padėčių dar turi ir vairas, tai ko gero, kaip minėjau, patogią poziciją ne tik aš, bet ir kiekvienas rastume labai greitai. Labai geros sėdynės. Multimedijos ekranas nors ir nėra ypatingai didelis, visgi yra gerokai geresnis už tą, kurį mum gamintojas siūlė su antrąja karta. Iš esmės, čia yra visos reikalingos funkcijos. Bluetooth sąsaja, navigacija, keletas nustatymų, raiška gera, greitis geras, viskas išdėsta logiškai.
Kas geriausia, anksčiau Mazda ekraną buvo galima valdyti tik tai štai čia esančių ratukų, dabar jau tą galima daryti ir lietimui jautriu ekranu, kaip patogiau, ko gero geriau vairuojant bus su šituo. Kaip minusą, tokį labai subjektyvų minusą galiu išvelgti vieną, man labai nepatinka, kaip ekranas išlindęs virš centrinės konsolės, būtų žymiai gražiau, jeigu jis būtų integruotas. Bet gal čia tik man. Na, o dabar pažvelkime į galinio vaizdo kamerą. Tai ji yra, bet daugiau niekas nevyksta. Ji tiesiog yra ir rodo jums vaizdą ir lyg ir piešia kažkokius kontūrus, kur maždaug turėtų įvažiuoti automobilis. Na, bet grįžkim prie to, kad ji visgi yra. Šiame automobilyje turime dviejų zonų klimato kontrolę, kurios valdymas vis dar nėra perkeltas į multimedijos ekraną ir tai dažniausiai indikuoja vieną dalyką, kad jos valdymas yra patogus. Taip ir yra. Kiekviena zona turi po savo ratuką temperatūrai, per vidurį yra keletas valdymo mygtukų ir per vidurį dar turim informacinį ekraną, kuris mums rodys iš tikrųjų visą reikalingą klimato kontrolės informaciją. Tarp kitko, virš jų dar rasti ir sėdynių bei vairo šildymo mygtukus. Kalbant apie vairuotojo rodmenis, dažniausiai pasakau, jie analoginiai ar skaitmeniniai, dabar norėtųsi lyg ir sakyti, kad jie analoginiai ir čiut skaitmeniniai, nes iš esmės viduryje turime pagrindinį analoginį daviklį, kuris rodo apsukas ir greitį skaitmeniniais skaičiais, šonuose dar turim lyg ir tokius du ekranus, kuriuose nelabai valdos informacija, galim pasirinkti ar matysim pilną rydą ar paskutinės kelionės rydą, likusių nuvažiuoti atstumą ir temperatūrą. Ir iš esmės viskas mes nieko daugiau pasirinkti negalim, bet bent jau turim pagrindinę informaciją. Jis bent jau gražus. Kalbėdamas apie vairą pradėsiu gal nuo subjektyvaus vertinimo. Iš tikrųjų man jis gražus, nedidelis, nestoras, apsiūtas soda. Dėl to malonu nusilietimui, kaip minėjau, šildomas, tai žiemą nagų tikrai nenušalsim. Plius multifunkcinis. Kairiai pusėje esantis mygtukai valdo multimediją, dešiniai pusėje esantis mygtukai valdo adaptyvų autopilotą. Adaptyvų vadinasi automobilis pats palaiko ne tik pastovų greitį, bet ir atstumą iki priekyje važiuojančio automobilio, kas mums suteikia papildomo saugumo, jeigu užsižiopsos. Kelyje. Na, o dabar dėtuvės. Tai duryse turim ne pačią didžiausią dėtuvę, bet iš esmės čia turėtų tilpti ir vandens butelis, ir keletas dažniau vežiojamų daiktų. Kairiai pusėje dėtuvėlės neturim, bet turim kažkokią tokią keistą lygį ir dėtuvėlę čia, kur galėtumėt pasidėti mažą pakelį, pavyzdžiui, gumos. Toliau, turim vieną patogią dėtuvę skirtą turbūt telefonui štai čia, du puodelių laikiklius, kurie užsidaro ir negadino vaizdo. Sudarantis porankis, kuris yra maždaug štai tokio gylio, bet čia dar turim dvi USB jungtis, 12 voltų jungti, AUX jungti ir vietą įsidėti atminties korteliai. Beje, čia vis dar dedasi kompaktiniai diskai. Turim sąžiningo dydžio dėtuvę štai čia, vietą pasidėti savo kiniams. Ir kaip ir viskas, bet jau ir taip nelabai galiu pykti. Na, dabar atsėdau galą ir turiu pripažinti, kad sėdžiu pakankamai patogiai. Tai priekinė sėdynė, kaip visada, nustatyta taip, kaip aš vairuočiau, mano ūgis 1,84 m. Mano keliai kartais judinant švelniai prisiliečia prie sėdynės, bet sėdėtai tikrai netrukdo. Pėdom su žemiausiai padėti esančia priekinė sėdynė vietos irgi sočiai, nuo mano galvos iki lubų lieka apie porą centimetrų. Turint omeny, kad čia hatchbackas, absoliučiai neturi dėl ko pykti. Transmisijos tunelis nemažas, tai čia laipiot nenorėčiau, tą daryti įmanoma, bet vidurėje jau sėdėčiau labai labai toks susiglaudęs, tai ko gero čia labiau kaip keturvietis automobilis geriau tarnautų. Turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus, porankis su dviem puodelių laikikliais, langą, kuris atsidaro iki pat apačios, kabliuko ir greičio rankina. Kaip ir viskas. Bagžinės talpa 364 litrai. Ir čia Mazda truputį atsilieka nuo konkurentų, nes Golfas turi 380, Civicas 414, žodžiu. Iš esmės bagažinė taip neįspūdinga. Kabliukų nėra, tvirtinimo vietų nėra, dugnas žemai, tai kažką iškeliant tikrai gali čia užkliūti. Jokių dėtuvėlių, viena vieta, kur turėtų prisirišti turbūt gesintuvas, bet aišku, sėdynės nusileidžia ir bent jau tada dugnas tampa visiškai lygus ir kažkokį sunkesnį ar didesnį krovinį stumt jau įkėlus nebebus taip sudėtinga. Bet bagažinė ko gero mažiausiai įdomi automobilio vieta. Na, o dabar keletas dažniau pasitaikančių problemų. Kai kurie tokių automobilių vairuotojai minėjo apie pasitaikančias važiuoklės problemas. Bėgant laikui, priekinė važiuoklės dalis tiesiog pradeda vibruoti. Kartais pasitaiko problemų su elektronikos sistema. Apie tai indikuoja prasidedančios problemos su multimedija ar garso aparatūra. Taip pat yra pasitaikę atveju, kai lūžta amortizatoriaus spyruoklė. Tačiau iš esmės tai yra aukšto patikimumo reitingą turintis automobilis.
Kaip visada, taip ir dabar, prieš darydamas automobilio apžvalgą, iš tikrųjų daug skaitau, daug domiuosi, žiūriu kitų apžvalgininkų apžvalgas, kad susidaryti nuomonę apie automobilį. Ir susidariau tokią nuomonę, kad jis pakankamai kietas. Ir žinot, noriu pasidžiaugti, kad aš iš tikrųjų klydau, nes automobilis, na, važiuoklė kaip tokio dydžio automobiliui dirba iš tikrųjų gerai. Kažkokie kelio netobulumai, duobės, gulintis policininkai. Tikrai kėbulai smūgės stipraus nesuduoda, o važiuojant per gulinčius policininkus, galiniai keleiviai į orą nešokinėja. Tai kaip toks mažas hatchbackas, jis iš tikrųjų atlieka labai labai gerą darbą su savo važiuokle. Ir manau, kad važiuojant didesniu greičiu užmestyje, tas važiuoklės darbas būtų dar malonesnis ir net ilgesnės kelionės nevargintų. Aišku, gal koks 1000 km jau ir būtų biški per daug. O kas keisčiausia, nepaisant to, kad važiuoklė pakankamai minkšta, ir valdomumas automobilio iš tikrųjų yra geras. Atrodo, kad tokia lyg ir rasta truputėlį sėkmės formulė buvo, nes važiuoklė mano vairu perduodamų komandų jau klauso pakankamai tiksliai. Vingiuotame užmiešio keliuke, man atrodo, irgi būtų galima šiek tiek šypseną išspausti. Aišku, kad ta šypsena būtų didesnė, gal reikėtų truputėlį daugiau galios tam automobiliui. Bet šiaip valdymas tikslus, automobilis paklusnus, tai šitoje vietoje nelabai turiu kur kabinėtis, čia dedu komfortui ir valdymui tikrai didelius pliusus. Kas liečia pavarų dėžę, tai šį kartą turi mechaninę 6 pavarų, ką šiek tiek minėjau pradžioje, veikia viskas sklandžiai, nepaisant to, kad variklis benzininis sankaba irgi nėra labai jautri, tai ko gero jaunam vairuotojui toks automobilis irgi būtų tinkamas. Fakto dėlė, tik tai dar paminėsiu, kad kadangi automobilis eina nuo 13 iki 18 metų, dar tokį modelį būtų galima rasti ir su automatinė pavarų dėžė, jį galėtų būti arba 4 pavarų, arba 6 pavarų. Kas liečia sąnaudas, tokio didelio pliuso jau dėti nebegaliu, nes automobilis pakankamai srebia kaip tokio dydžio. Aišku, variklis 2 litrų, benzininis, bet turint omeny tai, kad automobilis tuščia sveria vos truputį daugiau negu tono 200, 7,5-8 litrai 100 km šiai dienai mažam hatchbackui jau yra per daug. Kai kurie gamintojai sugeba sutilpti 6 trupučių litro, tai būtų geras rezultatas, na, 8 šiai dienai tikrai yra daugokai. Kas liečia matomumą, aišku, nėra viskas taip gerai, kaip galėtų būti dideliam SUV su dideliais langais. Galinis langas toks siauras, bet pro jį matosi viskas gan neblogai. Tiesa, galiniai statram šį truputėlį storokį, tai nematomumo zona gali susikurti. Čia irgi truputėlį storokas statramstis, tai kartais aplink jį reikia pasidairyti. Ir šiaip toks jausmas lyg truputėlį sėdėčiau tankė, nes automobilis mažas, toks lyg ir truputėlį kupė formos, viskas truputėlį suspausta. Negaliu sakyti, kad viskas tragiškai, bet ir tikrai neidealiai. Na, o garso izoliacija kaip ir Mazdos. Girdisi ir greveliai, per kuriuos pervažiuojam, girdisi šiek tiek ir padangos, girdisi ir variklio darbas užspaudus. Pabandykim paklausyti. Girdisi truputėlį. Nėra tragiška situacija, bet tikrai nėra labai gerai. Taigi, ar verta pirkti 3-kartos Mazda 3? Žinot, automobilis ir gerai valdomas, ir komfortiškas, o tai šiai dienai jau yra daug. Todėl pasakysiu taip, jeigu negazdina šiek tiek didesnės sąnaudos, tai važiuokit ir išbandykit, nes automobilis tikrai, tikrai vertas dėmesio. O šiandien atsisveikinu, kaip visada, visiems ačiū, kad žiūrit mus. Nepamirškit palaikinti video, pasubscribint, o jeigu norit pasidaryti konkurentus, tai juos matot ekrane. Iki.